Aišku, būti nesuinteresuotų ir nešališkų, tai svarbu filosofui. Na, suinteresuotumą irgi galima interpretuoti labai įvairiai. Tai filosofų mąstymas yra aistra, filosofija yra aistra. Bet filosofas nėra suinteresuotas savojų mąstymu, kokiu nors pragmatiniu ar instrumentiniu požiūriu. Filosofijos jam nereikia. Nei kad uždirbtų pinigus, nei kad kokį nors profesoriaus postą gautų, ar kad taptų madingas, ar kad į politiką kažkuris nueitų ir taptų matomas ir žinomas. Tai jam nereikia filosofijos dėl pragmatinių dalykų, dėl instrumentinių dalykų. Bet kita vertus, filosofija yra labai, labai asmeniškas, labai, labai išilmintis dvasia. Gaivalas ir tai yra ta stichija, kurioje tu kiekvieną dieną gyveni. Ta stichija, kurioje tu kaip žuvis kiekvieną dieną plaukiu. Tai yra tavo aistros dalykas, tavo meilės dalykas. Tai va čia prasme filosofas yra suinteresuotas, bet tik tai ne ta banalia pragmatinė prasme. Ir aišku, kad visi filosofai yra idealistai šitos aistros požiūrį, jeigu ta aistra yra autentiška. Ir mes galime kalbėti apie pažiūras kaip labai skirtingas. Vieni yra idealistai, kiti materialistai, vieni ten objektivistai, kiti subjektivistai ir empiristai, racionalistai ir kokie tik nori, bet visi yra idealistai tos filosofinės aistros požiūrių. Jie visi nesuinteresuoti. Ir filosofuoja iš entuziazmo, net pažodis entuziazmas yra tas buvimas dieve, tas apsėstumas dievo, iš graikiško entusiasmos. Ir tai yra nekas kita kaip tas daimonas, kuris tavyje gyvena, tavyje kalba, tas sokratiškasis daimonas, kuris tavyje gyvena ir kuriam tu turi būti ištikimas. Tai va šio požiūriu filosofija yra aistra, bet tai nėra toks suinteresuotumas, kuris pačią filosofiją paverčia priemonę. Dar labai svarbu, kad tame žodyje interesas ir suinteresuotumas, kuris iš to lotyniško interesė yra padarytas, jisai labai įdomus yra etimologiniu požiūriu, nes jame yra tas priešdėlis inter, tarp. Ir tas tarp reiškia tarpiškumą, reiškia terpę. Mes galime kalbėti apie kažkokį dalyką, kuriuo mes suinteresuoti, kuris yra interesų objektas tada, kai tas dalykas yra priemonė pasiekti kažkam kitam. Tarkime, aš esu vienoje vietoje, už tam tikro tarpo toliau yra kažkas kita, tas siekimo objektas, o ta vat priemonė yra tarp mūsų, jinai yra inter. Ir tada tas dalykas, kuris yra intereso objektas, jis visuomet numano tam tikrą tarpiškumą, tam tikrą medialumą. O tik tai, kas yra iš tiesų betarpiška, yra autentiška. Taigi filosofija yra tikrai autentiškas siekinys ir autentiška aistra tada, kai jinai nėra, na, primityvia prasme, tarpiška ir terpiška. Kai jinai stovi, na, kaip tiltas arba kaip tarpeklis tarp mūsų ir kažkokio kito objekto, kurio mes siekiame. Nes tokiu atveju filosofija būtų tik tai įrankis, tas tiltas, kuriuo mes turime perbėgti link pinigų, link šlovės, link valdžios, ir tada filosofija tik priemonė, arba galbūt yra praraja, jeigu mes tuo tiltu negalime pereiti, tada skiria mus nuo to siekinio, tada mes galime tragiškai išgyventi filosofiją, bet nėra ta autentiška aistra. Tai būtent netarpiškumas ir terpės nebuvimas. Tarp filosofo ir filosofijos negali būti tarpo. Ir pati filosofija yra siekinys, filosofija nėra priemonė, kuri arba skiria, arba sujungia, kaip tiltas su tuo kažkokiu kitu siekiniu. Ar tai būtų valdžia, ar pinigai, ar kažkokia garbėtroška, ar dar kitas dalykas. Tai va čia prasme filosofija yra nesuinteresuota.